Labas vakaras, eteryje init televizijos naujienų tarnybos parengtos žinios. Kauniečiai tapo apiplėšimo Laisvės alėjoje liudininkais. Mažas pensijas gaunantys lietuviai ateities nelaukia. Netikėtai surengtas reidas prie geležinkelių pervažų. Mažas pensijas gaunantys lietuviai ateities nelaukia, po 30 metų jų pensijos dar labiau sumažės. Visuomenės tyrimas atskleidė, kad lietuviai puikiai suvokia savo padėtį. 75% nepasitiki valstybės galimybėmis jiems senatvėje užtikrinti orias pensijas. Šiuo metu vidutinė 30 metų būtina į stažą turinčio lietuvio pensija siekia 266 eurus. Pensininkai skundžiasi priversti gyventi itin kukliai. Visada galime išgyventi, bet kaip, matot, ne ta kokybė yra. Visada galime išgyventi, už 100 eurų žmonės gyvena, matot. Pas mus labai Lietuva nedidelis atlyginimas, mums esame bėdna valstybė, ką daryti. 13 eurų dadėjo, 3 atsima už tai, kad išmoka per 5 minutės, tai valiko 10 eurų. Tai aš garbaus, kaip pervėsiu, ar kam čia pervėsiu, ar kokiam ministrui, bet jūs man pasakykit, kaip mokyta, sąskaita, kokia, ar ką duokit. O kaip sekasi išgyventi tada iš tokios pensijos, kažkaip kaip taupot? Už ką sagos neturi nusipirks vienodus? Pensininkas Aleksandras, buvęs ilgametis inžinierius konstruktorius, prisidėjęs ir prie pirmosios Lietuvoje dirbtinės širdies projektavimo. 68 metų vyras už 34 metus darbo gauna 284 eurus pensijos. Vyras guodžiasi, kad sumokėjus mokesčius lieka vos 110 eurų maistui ir kitoms reikmėms. Nu ir kas lieka? Pragyvenimu, čia tik tai skaitant at maisto ir tai bijoju, kad kur apsirengti, kur pravažiavimas. Jeigu tu pravažiuoji su troleibusu, netgi pravažiuoti kaip pensininkas 50% bilietas, ten ir atgal jau euras. Ateities prognozė neką geresnė. Po 3 dešimtmečių pensijos dar labiau mažės. Visą gyvenimą dirbę už vidutinę 600 eurų algą ir sukaupę būtiną į stažą lietuviai tenkinsis 246 eurų arba dar mažesnė pensija. Visuomenės tyrimas parodė, kad lietuviai savo padėtį suvokia puikiai, nepasitiki valstybės galimybėmis jiems užtikrinti orę senatvę. 93%, 95% tikisi iš valstybės pirmiausia pagrindinėmis pajamomis atsitikus nelaimiai arba sulaukus pensijos tos pačios. Pagrindinės pajamos bus ta pati sodra ar kitos, sakykime, valstybės institucijos, kurios duos tas išmokas. Tačiau tai yra tik duonai, tai minimaliam pragyvenimui. Ir solidžiam pragyvenimui reikėtų matyti ne 246, o bent jau 546 ar 700 eurų. 72% apklaustų lietuvių mano, kad užtikrinti savo vaikams gerą išsilavinimą ir sėkmingą savarankiško gyvenimo pradžią gali tik papildomai taupydami. Tas taupimas yra mūsų genuose. Perėjome labai skirtingus istoriškai laikotarpius ir geriau atsisakysime kokio renginio ar skanesnio valgio šaukšto, bet sutaupysime vieną kitą euriuką. Ir tik tai klausimas, kur mes juos investuosime ir kaip mes sugebėsime juos išlaikyti. Vis daugiau žmonių savo finansinę gerovę rūpinasi drausdamiesi pinigus pervesdami į bankus kaip į indėlius, kaupdami per privačius pensijų fondus. Tačiau dauguma taupyti vis dėlto negali dėl per mažų pajamų. Nors Kauno koncertų centras dar tėra graži svajonė, jau išrinktas jo pavadinimas. Įstaigai nuspręsta suteikti skambų menininko Mikalojaus Konstantino Čiurlionio vardą. Iš 10 000 balsavusių net ketvirtadalis pageidavo, kad naujasis koncertų centras būtų vadinamas Mikalojaus Konstantino Čiurlionio vardu. Kiti minėjo maestro Vytauto Kernagio, pasaulinio garso smuiko virtuozo Jaša Heifetso, Miko ir Kipro Petraus ar Balio Dvariono pavardės. Buvo siūlymų būsimus Kauno koncertų rūmus pavadinti Lietuva ar Harmonija. Nors koncertų centras jau turi pavadinimą ir parinktą vaizdingą vietą Minkovskių gatvėje netoli Vytauto didžiojo tilto, kada iškils šis pastatas, nežinia. Šiemet Kaunas dar tikėtina skelbti tarptautinį architektūrinių idėjų konkursą. Projektą tikimasi užbaigti iki 2022, kai Kaunas vėlėsi tapti Europos kultūros sostinę. Planuojama, kad profesionaliosios muzikos koncertų erdvė miestui atsieis apie 30 milijonų eurų. Lietuvoje veikiančios socialinės įmonės parazituojantys verslai lobstantys iš mokesčių mokėtojų kišenės. Esą jie užuot padėję negalę turintiems žmonėms, tiesiog padengia jų atlyginimus iš valstybės biudžeto, gauna daugybę lengvatų ir taip kraunasi savo pelną. Tokį rojų dalis Seimo narių pasišovė užbaigti.
Regina Šileikytė, viena iš kelių Vilniaus savivaldybėje dirbančių neįgaliųjų. Moteris kelerius metus pluša socialinės paramos skyriuje. Nors jai darbą rasti niekada nebuvo sudėtinga, kitų jos pažįstamų negalę turinčių bičiulių dalia kitokia. Visiems neįgaliesiems ir socialiai jautriems žmonėms turėtų padėti įsidarbinti socialinės įmonės už tai gaunančios paramą iš valstybės biudžeto. Tačiau dalis jų parazituoja ir seniai geriems tikslams nebetarnauja. Didelė dalis jų yra tiesiog iš biudžeto lėšų parazituojančios įmonės, kurios iš tikrųjų susiurbia tos neįgaliuosius tam, kad gautų dotacijas iš biudžeto ir nepadeda tiem žmonėm pereiti į atvirą rinką, o tiesiog juos grobia, renka įvairiose, net ir portalos ir taip toliau ieško, sutraukia, gauna už juos dotacijas. Už negalę turinčių žmonių įdarbinimą socialinės įmonės iš valstybės biudžeto su įvairiomis lengvatomis vien pernai gavo 24 milijonus eurų. Tačiau iš 160 tūkstančių neįgaliųjų socialinėse įmonėse dirba tik 7 tūkstančiai. Didžioji dalis pinigų išleidžiami ne neįgaliojo darbo vietos pritaikymui, o tik darbo užmokesčiai. Tas verslas gauna praktiškai nemokamą darbuotoją, kartais visai nemokamą, kartais 90% to darbuotojo ten, paskui kaip rodo skaičiai, jie tiesiog padengia darbo kaštus. Na ir iš tiesų jie dar gauna mokesnės lengvatas ir jie dar turi privilegiją viešuosiuose pirkimuose. Tai yra pavyzdžiui, viešuosiuose valstybės įmonėse valymo paslaugas praktiškai atlikinė tik socialinės įmonės, tai yra tie neįgalieji, kad galėtų grįžti darbo rinką, jie valo, kurie grįš valytojais. Lietuvos socialinių įmonių asociacija savo narės gina, esą jos veikia pagal įstatymus. Jeigu turi konkrečių faktų, žino, kurios įmonės dirba, ne taip yra atitinkamos institucijos, kurios galėtų tai išryškinti, išaiškinti, atsiprašau, pateikti visuomeniai, o remiantis atskirais tokiais faktais ir kalbėti apie visą sistemą, aš sakyčiau, kad tai nėra teisinga. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos darbo grupė parengė įstatymo pataisas, tačiau jos maldeikienės teigimu visai bereikšmės. Jis su keliais Seimo nariais ruošia visai naują tvarką, turinčią užkirsti kelią piknaudžiavimui ir lėšų švaistimui. Problemos dėl Rusijos kanalų tęsiasi. Vos baigėsi nuobaudos dėl nesantaikos kurstimo vieniems, naujus pažeidimus daro kiti. Nuo šiandien rusiškų televizijų gerbėjai vėl gali matyti RTR Planeta programas. Tačiau radio ir televizijos komisija vėl priversta svarstyti, kokių sankcijų imtis prieš jau ketvirtą kartą nusižengusią NTV Mir ir dar vieną dezinformacijos skleidimų įtariamą kanalą. Rusiškų kanalų gerbėjams ramybės nebus, nes niekas negali užtikrinti, kad per kurias nors Maskvoje kuriamas laidas nebus skleidžiama dezinformacija ar kurstoma neapykanta. Todėl šias programas žiūrovams retransliuojantiems operatoriams nuolat tenka ieškoti išeičių vienas programas keičiant kitomis. Šiandien Lietuvos radio ir televizijos komisija svarstė, ką daryti su neseniai pradėtu rodyti TVC, kurį komisijai apskundė Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamentas. Nustatęs, kad per vieną iš sausio mėnesių šiuo rusišku kanalu rodytų laidų buvo kurstoma neapykanta. Kokiu tai apribojimo ar kažkokiu nuobaudu šiandien netaikysim, tiesiog kaip ir įprasta praktika, vis tik tai paprašyti paaiškinimų TVC vadovybės ir į mūsų tos pateiktus faktus ir nustatytus pažeidimus. Kai gausime tą jų nuomonę arba negausime, praktika ir taip rodo, kad ne visuomet būna atsakoma į mūsų paklausimus. Tuomet po tam tikro laiko, aš manau, čia kovo viduryje, kur tai mes vėl grįšime prie to klausimo ir jau bus tada konkretūs sprendimai. Komisija po Rusijos įvykdytos Krymo aneksijos iki šiol buvo apribojusi 4 rusiškų kanalų transliaciją. Nuo šiandien rusiškų televizijų gerbėjai, taip pat ir Init klientai, vėl gali matyti RTR Planet programas. Tiesa, kai kurie kiti kabelinių televizijų tinklai, konkrečiai Seagate, siekdami įtikti rusiškų kanalų žiūrovams, šį kanalą pasiskubino įjungti net anksčiau, nei baigėsi komisijos jam taikyti apribojimai. Man atrodo, kad tai yra nepataikavimas, tai yra mūsų sprendimų nuostatų reikalavimo pažeidimas. Mūsų specialistai renka dabar informaciją ir tie, kurie nesilaikė komisijos sprendimų ir buvo anksčiau pradėtos transliacijos ir transliacijos, bus atitinkama mūsų reakcija.
Rusiškų televizijų pažeidimams pabaigos nėra. Dar sausio mėnesį nustatyta, kad jau ketvirtą kartą Britų transliavimo kodeksui nusižengė NTV MIR. Vienoje laidoje faktiškai apkaltinusi lietuvius ir latvius bendradarbiavimo vykdant žydų holokaustą Baltijos šalyse. Britų žiniasklaidos reguliuotojas televizijos atstovus dėl to iškart iškvietė ant kilimėlio. Visuomeninių organizacijų ir pavienių asmenų sukurtas Vyčio paramos fondas ketina gaminti Lukiškių aikštėje skirtą paminklą, nepaisydamas neigiamo sostinės mero Remigijaus Šimašiaus požiūrio į šį projektą. Nors didesnio visuomenės palaikymo sulaukė kiti modernesni kūriniai, pavyzdžiui, kauniečio Stasio Žirgulio Nešantis šviesą, Lukiškių aikštėje siūloma statyti realistinį klaipėdiečio skulptoriaus Arūno Sakalausko kūrinį Laisvės karys. Preliminarią sutartį su juo fondas ketina pasirašyti dar šią savaitę. Daugiau nei 6 metrų aukščio bronzinio vyčio išliejimas kainuotų apie 300 tūkstančių eurų. Dar apie 250 tūkstančių eurų kainuotų postamentas, kuriame būtų įamžinti svarbiausi mūšiai. Tikimasi, kad postamento gamybą finansuos valstybė. Lukiškių aikštė šiuo metu tvarkanti savivaldybė teigia, kad konkursas nebuvo suderintas. Šimašius siūlo nesiversti per galvą siekiant žūtbūt jį pastatyti Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečiui. Kultūros ministrė Liana Ruokytė Jonson yra sakiusi, kad dėl memorialo Lukiškių aikštėje spręs atnaujinta vyriausybės ir savivaldybės darbo grupė. Anksčiau skelbta, kad Lukiškių aikštės rekonstrukcijos darbai kainuos 2 milijonus 100 tūkstančių eurų, tačiau vėliau savivaldybė pranešė, kad aikštės prieigoms sutvarkyti reikės dar apie 1 milijono 700 tūkstančių eurų. Šie pinigai neskirti. Į rekonstrukcijos projektą paminklo statyba neįtraukta. Kauniečiai tapo apiplėšimo Laisvės alėjoje liudininkais ir tuoj pat sulaukė policijos pamokymų, kaip elgtis tokiose situacijose. Daugelis praeivių tikino netoleruojantį smurto ir sakė, kad apie tokius atvejus iš karto praneštų pareigūnams. Laisvės alėja ramiai einančią porelę staiga užpuola trys piktadariai. Dviese susiremė su vaikinu, trečiasis priekabiauja prie merginos. Šiai bandant paskambinti policijai, nusikaltėlis čiumpa jos rankinę bei telefoną ir sprunka. Vieną užpuoliką pavyksta sulaikyti. Laimė, tai nerealus įvykis, o tik nusikaltimo inscenizacija, kurią galėjo stebėti praeiviai. Pareigūnai čia pat paaiškino, kaip tiriami tokie nusikaltimai ir ką būtina įsidėmėti. Ar dar ką nors atsimintumėte iš aprangų, iš detalių, ką mes turėtume ieškoti? Tai jie buvo apsirengę išskirtinai, tradiciškai, truputį jiems susikaltėliams, tai yra su treningais, tokie jauni, truputį skustom galvom. Supratė, jog tai tėra suvaidintas nusikaltimas, kauniečiai ramiai stebėjo vaidinimą. Tačiau jei tai būtų realybė, sakė, kad iškart skambintų bendruoju pagalbos telefonu 112. Policijai praneštų ne tik apie pamatytus nusikaltimus, bet ir išgirdę smurtą kaimyno bute. Kiti sakė, elgtųsi dar drąsiau, patys eitų raminti. Paskambintumėt policijai, jeigu girdėtumėt smurto atveju? Taip, taip. Be abejo, kodėl ne. Nebijotumėt kaimynų tada reakcijos? Tikrai ne. Gal esate taip darę? Ne, neteko. Pritarčiau, vat, kolegijai tikrai paskambinčiau ir pranešiu. Tai buvo atveju, kad jėjau kaimynus raminti. Nes girdėjau, kad mažametis vaikas yra, o ten tarpusavy konfliktas buvo tarp suaugusių. Bet užteko, aišku, tai pasirodyti kaimynams. Ir kaip jie paskui reagavo? Nesulaukėt kažkokių tai... Nesulaukėm nieko, paprasčiausiai pasidarė pastovių ramybių. Pasak pareigūnų, paskutiniuoju metu įtin padaugėjo pranešimų apie smurto atvejus artimoje aplinkoje. Ypatingai buvo didelė banga moterų. Smurtas prieš moteris. Vaikų smurtas prieš vaikus aukos tai gali būti tiesiog konflikto tarp suaugusių žmonių pasekmė. Gali vaikas stovėti šalia, o jisai jau patiria smurtą tiesiog psichologinį, kada pyksis tarpusavy saugoja. Pagalba smurtaujantiesiems teikiantys vyrų krizių centro specialistai sako pastebėję, kad beveik visi jie vaikystėje patys buvo tapę smurto aukomis. Didžioji dalis jų yra patys kažkada nukentėję artimoje aplinkoj ir patyrė ten fizinį smurtą ir psichologinį. Neretai jų istorijos tikrai yra labai kraupios iki... Žinot, mušimo laidų arba iki stovėjimo, ten iki kraujo ant žirnių klupėjimo, tai, vat, tai tie žmonės tiesiog patys yra buvę aukos. Kauno apskrities pareigūnai pranešimo apie smurtą artimoje aplinkoje sulaukia kasdien, jų būna ir ne po vieną. Šiemet jau gauti 407 tokie pranešimai, pradėti 257 ikiteisminiai tyrimai. Vagims nėra nieko švento. Kaune apšvarinta karmelitų bažnyčia. Vagišius apsimetė pamaldžiu, o nutaikęs momentą čiupo paukotus tikinčiųjų daiktus. Tik per vėlai apsižiūrėjo, kad jį filmuoja bažnyčios kameros.
Įleis kiaulę į bažnyčią, tai ant altoriaus užlips. Taip ir nutiko Kaune. Vaizdo stebėjimo kameros užfiksavo, kaip į karmelitų bažnyčią užėjęs vyriškis iš pradžių vaidina pamaldų tikinti jį. Tada apsidairęs užlipa ant altoriaus ir iš šalia pakabinto stendo nugvelbė senovinius karolius, paauksuotą kryželį, auksinį žiedą ir sidabrinę grandinėlę. Tokius brangius sidabrinius ar auksinius daiktus anksčiau dažnai aukodavo tikintieji, sulaukę prašytų malonių. Aukoti daiktai prastai laikomi šalia altoriaus įstiklintame stende. Šiuo atveju padarytas 3000 eurų nuostolis, už tokią vagystę gresia laisvės atėmimas iki 3 metų. Prieš 3 dienas muitinės pareigūnė pargriuvo ant bėgių, o virš jos pravažiavo keleivinis traukinys. Tikras stebuklas, moteris liko gyva ir atsipirko nosies lūžių. Tačiau dažniausiai pasivaikščiojimai ant bėgių baigėsi tragiškai. Norėdami atkreipti į tai dėmesį, Kaune prie geležinkelių pervažų įsirikiavo policijos ekipažai. Surinktas netikėtas reidas, kurio metu buvo stebima, ar eismo dalyviai laikosi taisyklių. Rytas prie Amalių pervažos kelių eismo dalyviams prasidėjo su policijos palyda. Tiesa, policininkai pravažiuojančius ir praeinančius lydėjo tik akimis, nes pažeidimų neužfiksuota. Pažeidimų neužfiksavom. Ši pervaža, kuo yra įdomi, kad teismas intensyvus, ir turim ne vieną įvykį, kuomet vairuotojai pažeidžia užtvaro pažeidimas. Tai yra, kada šviesoforas raudonas mirksi, vairuotojas privalo sustoti ir jau praleisti, užtvaras turi nusileisti, jie dar bando pravažiuoti, ypatingai krovininį, ir tada užtvaras sulaužomas, krovininis automobilis apgadinamas. Tai tokia atveju. Skirtinis gal toks įvykis pernai Kaune buvo, kuomet motociklo vairuotojas Jonavos rajone pervažoj sugedo, bandė taisyti, nepatraukęs motociklo nuo pervažos ir traukinys kliūdė motociklą, vairuotojas spėjo pasitraukti. Tai tas nesakingumas vairuotojų yra. Pareigūnas pasakojo, kad pernai visi užfiksuoti eismo įvykiai pervažose pareikalavo aukų. 16 metais Respublikoje įvyko 8 eismo įvykiai geležinkelio pervose ir visuose žuvo po eismo dalyvį. Tai 8 žuvo, 5 buvo sužaloti. Tai sako, kad visuomet eismo įvykiai pervažose baigėsi tragiškai. Tai visi vairuotojai turi, tiek vairuotojai, tiek pėstieji, turėti tą omenyje ir būti maksimaliai susikaupę, laikytis taisyklių, važiuojant, kertant geležinkelio pervažas. Skaudžiausi įvykiai vyksta ten, kur nėra užtvarų. Dažniausiai tai rajoniniai keliai, kuomet yra tik tai stop ženklas ir informacinis šviesoforas. Už taisyklių pažeidimus vairuotojams gresia bauda su teisės vairuoti atėmimu, o pėstiesiems piniginės baudos iki 230 eurų. Svarbesnė gyvybė man negu bėg kažkur skubėt, minutę gali, po to bus blogai. Su tokiu požiūriu ir baudų mokėti neteks ir nelaimingų atsitikimų nebus. Trečiadieniais įprastai pristatome savaitraštį Kaunui. Štai temos, kurias rasite naujausiame numeryje. Ateities medicinos technologijos gimsta Kaune. Kauno technologijos ir Lietuvos sveikatos mokslų universitetų mokslininkai vis dažniau dirba kartu, kurdami medicinos įrangą. Tarp kartu vykdytų projektų pernai buvo neinvazinių metodikų kūrimas kepenų fibrozės diagnostikai, vestibulinės funkcijos tyrimo sistema naudojant virtualią realybę, kompiuterinės tomografijos pritaikymas odontologijoje. Iki šiol išradėjai dažniausiai stringa ties komercializacijos lenkščiu. Vytautas Bakanauskas, tikiu, kad išvysiu žmonių skrydį į Marsą. Kauno technologijos universiteto doktorantas Vytautas Bakanauskas pernai išvyko į Nyderlandus ir metus laiko praleista žuodamasis Europos kosmoso agentūroje. Mechatronikos instituto robotikos ir piezo mechanikos laboratorijoje projekto inžinieriumi dirbantis 29 metų vaikinas tapo vieninteliu lietuviu, laimėjusiu finansavimą šiai stažuotei. Moterų krepšinio siela Audra Ginelevičienė. Niekiek nesureikšminant, galima sakyti, kad jei ne ši kaunietė, Lietuvos moterų krepšinio lygos jau galėjo ir nelikti. Ginelevičienės pastangomis, net ir po sudėtingiausių išbandymų, ši lyga toliau gyvuoja. Krepšinio entuziastės nepalaužė net asmeninio gyvenimo tragedijos, užgriuvusios vieną paskui kitą. Žavinga trečiadienė Karina Krysko.
Miuziklo Adamsų šeiminėlė premjera Kauno valstybinėme muzikinėme teatre sutapo su Švento Valentino meilės diena. Žiūrovų nuo seno pamilti Adamsai vis dar žavi mus, nes įkūnė tikrąsią šeimos vertybės, nors ir atmieštas makabriškais juokeliais apie mirtį. Trečiadienę miuzikle suvaidinusi Karina Krysko prisipažino, kad keistumo niekada netrūko ir jai pačiai. Celiakija, mada ar tikra liga? Greičiausiai esate girdėję apie glitimo netoleravimą ir žinote, kad ligos padeda išvengti specialūs maisto produktai be minėto baltymo. Ar iš tiesų šis susirgymas yra toks aktualus daugumai mūsų? Ar visada glitimo netoleravimas neatsiejamas nuo celiakijos? Atsakymų į klausimus ieškojome Lietuvos sveikatos mokslų universiteto gastroenterologijos klinikoje kartu su dietologe docente Aida Žvirblienė. Tiek ir daugiau skaitykite naujausiame savaitraščio Kaunui numeryje. Tiek naujienų šią minutę. Netrukus orai. Ačiū, kad žiūrite ir įdomaus vakaro su Init televizija. Ketvirtadienį Lietuvoje numatomi krituliai. Tik šlapdribos ir lietaus bus mažiau. Pūs gūsingas pietvakarių vakarų vėjas. Vietomis iki 15-20, arčiau jūros naktį iki 23 metrų per sekundę. Naktį temperatūra svyruos nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 laipsnių šilumos. Kai kur išliks plikledis. Dieną temperatūra pakils iki 2-5 laipsnių šilumos.